Sveiki visi, šiandien susirinkę Gabrielės Petkevičaitės bitės bibliotekoje. Labai malonu jūs šiandien čia matyti. Man taip pat labai malonu pristatyti šiandien bibliotekoje. Galime pasislinkti, kad visi matytų. Šiandien mūsų bibliotekoje pristatoma paroda Sigito Gedos veidai. Šių metų vasario 4 dieną vienam svarbiausių Lietuvos poetų Sigitui Gedui sukako 80 metų. Visoje Lietuvoje minimas Sigito Gedos 80-metis įvairiomis meno formomis. Pavyzdžiui, Dzūkijoje vykstantis festivalis Čiulba Ulba vyksta Veisiejų krašte. Jis prasidės rytoj, jeigu norite nuvykti. Veisiejų krašte prabėgo rašytojo Sigito Gedos vaikystė. Sigitas Geda išrinktas šių metų Dzūkų kultūros festivalio asmenybę. O šiandien Panevėžyje mename Sigitą Gedą ir jo fotografijų parodą. Parodos sumanytojas ir kuratorius Tomas Ivanauskas mums šiandien daugiau papasakos apie parodą. Tomas Ivanauskas eina kultūros atašė pareigas Ukrainoje ir vykdo kultūros atašė funkcijas Sakartvele. Taipogi 2019-2022 metais buvo kultūros atašė Lietuvos Respublikos ambasadoje Kinijoje ir Pietų Korėjoje. Sveiki. Sveiki visi. Labai graži diena. O man jau kažką kalbėti? Aš norėjau trumpai visiems pristatyti Sigitą Gedą kaip universalios mitinės ateities lietuvių poetą. Jis modernizavo lietuvių poeziją, išplėtė mitologinės vaizduotės galimybės ir sukūrė labai unikalų meninį pasaulį, kuriame susikuria ir susijungia mitas, religija, kultūra, literatūra, gamta, istorija ir žmogaus kasdienybė. Radau labai gražią citatą, kurią pasakė Kornelijus Platelis. Aš Sigitą Gedą vadinu paskutiniuoju Lietuvos romantiku. Tai ir ryšys su gamta. Tam tikras pasitikėjimas atgamtinėmis jėgomis ir tuo nematomu dvasių pasauliu. Sigitas buvo toks vienalytis poetas, homogeniškas. Ir šiandien pristatome fotografijų parodą, kurioje skirtingus Sigito Gedos veidus skirtingais etapais užfiksavo fotografai Antanas Sutkus, Algimantas Aleksandravičius, Romualdas Rakauskas, Romualdas Požerskas, Ramūnas Denisevičius, Arūnas Baltėnas, Artūras Kulikauskas, Algimantas Kunčius, Algimantas Žižiūnas, Ona Pajedaitė ir kiti fotografai. Labai rekomenduoju po renginio perėti ir pasižiūrėti fotografijų parodą. Na, o aš tuo tarpu norėčiau paklausti Tomo, kaip gimė idėja šitai parodai. Jo, iš tikrųjų, tai paroda yra tik tai pretekstas susirinkti. Susirinkti, prisiminti Sigitą Gedą. Nors tu sakai, kad visoje Lietuvoje yra minimas jubiliejus, aš manau, kad iš vis jis beveik nėra minimas ir dėl to man ir buvo pagrindinė priežastis, kodėl aš pradėjau kažką daryti, nes dar praeitais metais aš pradėjau ieškoti, na, kaip tai bus minimas tas jubiliejus, 80-metis. Aišku, mes galim palaukti, kol jam bus 100-metis ir tada kažkaip paminėti. Pavyzdžiui, praeitais metais buvo mėgų 100-metis. Iki tol tas mėgas nelabai kam buvo įdomus, o jau 100-metis, na, jūs. Gražus skaičius, reikia kažkaip paminėti. Tai, bet aš manau, kad tokį poetą mes tikrai neturėjom iki jo ir mes neturim iki šio tokio poeto, koks yra Sigitas Geda. Aišku, toj sąlyginai nedidelį mūsų Lietuvoje mes turim daug nuostabių tikrai poetų ir kiekvieno skoniui tų poetų yra, bet man atrodo, kaip tokio kaip Sigitas Geda jo nėra. Ir aš paskui norėsiu pacituoti Arvydo Šliogerio mintis apie Sigitą Gedą. Ir mes kaip tik prieš renginį dar kalbėjomės apie Šliogerį, nes kitais metais Šliogeriui sukanka 80 metų ir 5 metai po jo mirties. Ir aš irgi pradedu galvoti apie kažkokius specialius renginius, didelės pa,
parodas, skirtas Šliogeriui. Tai šiandien yra pati ta vieta, kur galima gražiai iš Gėdos perėti Šliogerį, iš Šliogerio Gėdą ir taip toliau. Tai, tai va, tai šita paroda iš tikrųjų buvo sugalvota dėl to, kad aš tiesiog neradau, kas bus daroma šis metas. Taip, Dzūkų festivalis, pagarba jiems, jie tikrai skiria tą festivalį Gėdai, bus tikrai įvairiausių dalykų ir poezijos deklamavimų, ir muzikinių visokių eksperimentų, ir performansų, ir paroda turėtų būti. Bet aš pats labai nusivyliau Gėdos kraštu, Veisiejais, Lazdijų rajonu. Ir kai aš jiems paskambinau į biblioteką ir paskui į kultūros centrą, nes tai yra antras projektas, kurį aš darau. Ne antras, bet gal pasakyčiau taip, vienas iš penkių projektų, kuriuos aš šiais metais darau Sigitui Genai. Ir aš paskambinau į Lazdijus ir sakau, žiūrėk, mes turėsim labai gražią parodą. Mes ją pas jūs norėtume atvežti, išeksponuoti, nemokamai, nieko nekainuos. Aš atvežiu, išsivežiu, jeigu reikės. Jie tai paklausė, sako, tai kad mes patys viską turim, kad mums nieko nereikia. Nu gerai, galvoju, nereikia, tai nereikia. Tai šita paroda pradėjo savo kelionę nuo Varėnos, šalia, Dzūkija. Keliavo į Plungę, prieš tai dar keliavo į Marcinkonis, paskui į Plungę, paskui praktiškai tokia pati, tik tai šiek tiek kitaip išeksponuota, dabar yra eksponuojama Vilniui, štai čia pas jūs, ir paskui vėl keliaus toliau po Lietuvą. Tai va, kiti mano projektai tai yra daugiau tokie muzikiniai, ir dar yra Petro Repšio grafiko, Petro Repšio darbų paroda. Kadangi Gėda su Repšiu buvo labai geri draugai ir jis iliustravo, jeigu neklystų, keturias Gėdos knygas ir vat viena yra Žalio Gintaro vėriniai, kur yra Petro Repšio grafikos darbas ant viršelio ir daug jų yra viduj. Tai va būtent šita paroda irgi keliauja po Lietuvą. Tai vienas, nežinau, į Panevėžį vėl nebus. O gal ir visas? Aš norėjau pritarti, kad visoje Lietuvoje turėjau galvoje, kad tam tikrose miestuose, tai ponai keliavo iš šį parodą, žinau, kad ir Marijampolė apsilankys, tai dėl to gal tikėjausi, kad ir daugiau bus 80-mečio renginių, dėl to labai džiaugiamės, kad šiandien Panevėžyje būtent galima paminėti fotonuotraukomis šią parodą, bet kaip gimė pats parodos pavadinimas? Ar spontaniškai? Aš net neatsimenu, kaip jis gimė. Tiesiog pažiūrėjus tas nuotraukas nuo pačių ankstyviausių, 62 metų Antanas Sutkus užfiksuotų, iki pačių jau tokių paskutinių, man atrodo, ta Darisevičiaus su šunimi, 27 metų, man atrodo, yra viena iš paskutinių. Tu matai, kaip keitėsi Sigitas Gėda, kaip keitėsi ne tik jo veidas, bet veidas tai yra vidaus išraiška, akis yra tai, kas vyksta viduje pas tave sieloje ir visą tai atsispindi veide. Ir tiesiog man ta kaita buvo tokia, nu, graži ir dėl to tikriausiai taip pat pavadinusi kito Gėdos veidai, nes jis daug tų veidų turėjo ir vieni labiau patiko žmonėms, kiti mažiau patiko žmonėms, bet, na, jis tikrai buvo genijus, jie tikrai yra daug kas atleistinti. Aš tai galvoju. Portretinė fotografija turi savo, kaip ir unikalų būdą, kažkaip atskleisti asmenybę. Ir norėjau paklausti jūsų, kuo jums ypatingas žmogaus portretas fotonuotraukoje. Ir kokias gilumas ar aukštumas jūs atrandate tiesiog gerame portrete. Aš galvoju, kad čia yra toks labai toks gana sudėtingas klausimas, kurį nemanau, kad yra atsakymas. Kiekvienas fotografas, portretistas, kadangi aš pats nemažai fotografuoju, ir kiekvienas turi savo kažkokį prieigą prie žmogaus. Vieni fotografuoja iš toli,
kad jo nepastebėtų ir kad tas veidas nepasikeis. Nes mes taip pat žinom, pažiūrim į kamerą ir mes norim kažkaip taip atrodyti, mes iš karto pasikeičiam prieš kamerą. Gražesni, aš nežinau, kokie mes norim atrodyti, bet mūsų veidas iš karto pasikeičia. Algimantas Aleksandravičius, jūsų kraštietis, jis turi tam tikrus irgi būdus, kaip tą žmogų, kaip toje veidą prakalbinti. Man kartais akinius sudaužo gaveliui, kartais ten ašarą kažkokią užkabiną, dar kažką. Kiekvienas turi savo būdus. Aš kadangi fotografuoju labai daug teatro, tai man patinka aktorių ir režisierių veidai tuo metu, kai jie dirba, kai jie repetuoja. Ne tada, kai jie pozuoja, pamato fotografą ir pradeda pozuoja. O kai jie repetuoja, jie nepozuoja. Jie būna arba savyje, arba būna tame personaže. Ir man tada patinka juos pagauti. Tai nežinau, ir čia tie vyrai, manau, kad irgi yra labai labai skirtingi. Vienose, kada pozavo specialiai, kitose tiesiog vaikščiojo kažkur laukais ir fotografai gaudė. Tai aš neturiu atsakymą iš tą klausimą. Jis gali nelikti toks be atsakymą, ne visi klausimai turi turėti atsakymus. Bet taip sutinku, kad fotonuotraukos yra įdomus tos, kur jis nepozuoja, bet kai kuriuose netgi pozuodamas, jis sako kažką kitą apie save. Tarsi to, ko mes nežinom, yra įdomiausia. Įdomu, o koks jūsų asmeninis ryšys yra susakyti apie tos poeziją ir jo tekstas? Aš nežinau, kodėl tai pasitinka gyvenime, bet praeitais metais aš labai daug dariau parodų skirtų Jonui Mekui. Nors aš niekada gyvenime jo nebuvau sutikęs ir net niekada iš arti nebuvau matęs gyvo. Kažkaip prasilendėjau mūsų keliai, kadangi jis gana retai grįždavo iš Amerikos į Vilnių. Aš atsimenu, buvo jo parodos atidarymas, aš buvau kažkur skrytęs ir gailėjausi, kad negalėjau sudalyvauti. Taip mūsų ir nesuvedė gyvenimas. Susikytų gėda irgi mūsų gyvenimas taip ir nesuvedė. Ir tai tiesiog atsitinka. Atsitinka, kad kažkas kažkokiu metu papuola tau į rankas, nežinau, eilėraštis, kažkoks tekstas, ar fotografija, ir tu supranti, kad tu dabar turi tą padaryti. Viskas, ir net nėra jokio klausimo, tiesiog tau ateina, lygiai taip pat, kaip tiem poetam ateina eilėraščiai. Aš nemanau, kad jie taip jau sėdi ir dirba ten prie to eilėraščio, būna gal ir taip. Bet dažniausiai eilėraštis jis tiesiog ateina, o tau reikia jį užrašyti. Ir viskas, tai ir man kažkaip ateina ir aš suprantu, kad aš turiu tą padaryti. Ir viskas. Ir džiaugiuosi bedarydamas. Ir džiaugiuosi važinėdamas po Lietuvą, susitikinėdamas su žmonėm. Aš nuo ko ir pradėjau tam, kad šita paroda ir visos kitos yra parodas, jos yra tik tai pretekstas susitikti. Susitikti, aplankyti tą miestą, nors aš pats esu iš netoli iš čia, aš esu iš Anykščių. Iš tikrųjų, tai Panevėžys yra mano pusiaukelė šiaip. Mano gyvenimo pusiaukelė, nes mano mama yra gimęs Panevėžy, aš pats esu gimęs Pakruojyje, o visą gyvenimą tai praleidau Anykščiuose. Žiūrėjau, Pakruojis, Panevėžys, Anykščiai. Mes visą laiką pačią pravažiuodami iš Anykščių pasenelius. Tai Panevėžys man yra kaip ir... Negaliu pasakyti gimtas kraštas, bet savas labai kraštas. Tai šiaip yra labai gera keliaut po Lietuvą. Aš pats savim visą laiką nusistebėjau. Aš atsimu, praeitais metais aš važiavau iš Anykščių į Biržus. Ir kadangi iš Anykščių į Biržus galima atkliūti dviem keliais, per Kupiškį arba per Rokiškį, aš galvojau, gerai, priekį aš važiuosiu per Kupiškį, gal grįšiu per Rokiškį. Nes kadangi paskutinius 2,5 metų gyvenau Kinijoje, man tiesiog norėjusi vėl tą Lietuvą prisiminti. Ir buvo gegužės mėnuo ir aš važiuoju ir aš negaliu patikėti. Aš nesu matęs tokios žalios spalvos. Net taip gražu, taip žalia ir aš galvoju, palauk, taigi aš jau kiek, 40 metų čia gyvenu, kodėl aš dabar stebiuosi tą kažkokią žalią spalvą.
Ir aš tik paskui prisimenu, kad Kinijoje ta žalia spalva yra visai visai kitokia. Visai kitokia. Yra kažkokia tokia pilkesnė, tokia galbūt niuresnė, o čia ta žalia tokia ryški, tokia skaidri ir taip. Tai aš keliaudamas su tom parodom, aš tiesiog matau Lietuvą, džiaugiuosi, arba sniegu, arba žalia spalva, arba tais debesim šiandien per autobuso langą. Nuostabiausias debesis. Tai man tiesiog yra būdas keliauti. Ir būtų susitikti. Taip. Ir tiek su Panevėžio publika ir gyventojais, bet taipogi drauge visiems trims susitikti, tai jums, mūsų publikai, visi gerai paskaitant truputėlį apie ją. Jo, ir tada aš norėčiau, jau kaip minėjau, nuo Šliogerio perėti prie Gedos. Ir man atrodo, kad Šliogeris yra tikriausiai pastebėjęs, kas yra tas Sigitas Geda. Sigitas, nežinau nei kaip pasakyti, pats buvo kalbos vulkanas. Kiekvienoje savo knygoje jis visai kitoks. Atsiveria vis naujas kalbinis ar egzistencinis klodas. Ir sėkiu visą laiką tas pats Sigito vulkaniškumas, nepaaiškinamas. Net žodis poetas Sigitui netink. Nes jis toks sentimentalizuotas, labiau tinkantis senbergiams ir gimnazistėms. Taip Šliogeris sako. Geda gyveno kalba. Tikrojoje žemė ir tėvynė buvo kalba, ne kas kita. Kalba jam buvo likimas, tai Sigito unikalumas. Kito tokio žmogaus Lietuvoje nėra. Visiems kitiems kalba instrumentas. O Sigitas buvo kalbos vergas. Ne jis vardė kalbą, o kalba jį. Ir aš dabar norėčiau jums pakviesti. Aš labai džiaugiuosi, kad jūs čia esat. Taip, aš žinau, kad jie buvo bičiuliai. Sigitas Geda. Dabar toks reikalas. Pirmiausia, tai data. Data bus labai ilgo eilėraščio. Sigitas Geda, mamutų tėvynė Vilnius, vaga. 1985 metų leidimas. Tai vadinasi, apie tą laiką, trupučiuką anksčiau parašytas eilėraštis. Sigitas Geda eilėraštis Arvidui. Arvidai, meilės laukas tai aš. Trejų metų gulintis prie Teiraus ežero ant šlapių senos drobės marškinių. Išaustų mano motinos, kuomet mes gyvenom mažoj ir nikioj trobeliai. Vėžiai mano sugaudyti greit išbėgiodavo. Išbėgiodavo mano mintis ir mano jausmai, panašiai kaip tautos, kaip panevėžiai išbėgiodavo tavo auginami triušiai, apsimetę dievais. Aš guliu ar plaukiu pro nendres, kairiausios kojos dviem pirštais užčiuopdamas vėžius, įlankas, smėlį, kai neršia lydekos ir atgiama žmonės. Aš viską užčiuopiu, negilitėjimas meilė, net tai baimė. Tai paslaptis, kad nukastau gyvybinį organą, mylint žuvis, mylint tėvą. Per plukdantį mūsų seną baltim namo, kuomet merkėsi akis, iš ryto karos eiluotė, jie žiūri savo gelsvom ar balsvom, pamėklimškom savo akim žiūri į Lietuvą, kuri nukariavo romėnus, partenono nėra, nėra euridikės šokančios maudytis, Homero nėra, jam išdūrė akis geriant šnapsą. Niegi kas nori būti poetu arba šokti į Danės kanalą. Mes neuždėsim tos pamestosios karūnos. Karaliaus nėra, jis mirė, gaudydamas šūdvabalius Japonijoje, tyrinėdamas pačias kilniausias pasaulio žuvis. Tai gražu, apie šūdvabalį sukas Egipto istorija. Skarabėjus, ach skarabėjus, pats tauriausias piramidžių pavėsio gyvūnas. Čia galėčiau įdėti ištrauką iš mirusių knygos, iš balzamavimo, iš ateities, iš sudžiūvusios kaukulių rožės, kuri guli Kaune. Tai Tiškevičius mėgęs krikštyti arklių senais kunigaikščių vardais. Kokie eiklų žirgai, Kęstutis arba Birutė,
kumelė, kurią aš ganiau po karo, nebandyk jos paimti už apynastrio. Ji primušė tėvą, jis sirgo, kaip pasaulis Lietuva, lyga, iš kurios mes privalom pakilti į dvasę. Ne į mikro ar makro kosmosą, o į tai, kas yra neapibrėžta. Į save ar vienatinę širdį, kuri trokšta taikaus šalavijų ir gaudomų ančių, akmenų arba žiaugo ir skrusdės taikaus, atsispindinčios slyvų mėlynėje. Poetė Elvyra Pažvedanskaitė. Jo, iš tikrųjų, nežinau, čia sakytas Geda sakė, ar kažkas sakė, kad poeziją nereikia kalbėti. Reikia ją skaityti, reikia ją klausyti. Tai aš galvoju, kad mes daugiau galbūt nepakalbėkim, gerai. Tiesiog pereikim prie Sigito Gedos. Jeigu norėsit įsijungti į mūsų... Ten yra knygų, šiaip galima pasimti pirmą pasitaikiusią knygą, atsiversti ir perskaityti pirmą pasitaikiusią eilėraštį. Gal mes galėtume ir tokį žaidimą sužaisti, tokį fliuksišką Jurgio Mačiūno žaidimą. Tai žodžiu, tikrai, jeigu norit, o jeigu ne, tai mes tada su Agne pradėsim. Ir noriu ne nuo eilėraščių, bet tiesiog nuo paties Sigito Gedos žodžių, kad man teikdavo paguodos ir paramos daugelio balsai. Ir ne tik žmonių, net į paukščių, gyvulių, žolynų, arba žvaigždžių, lietaus, purvo, akmens. Balsas ir tyla, tyla ir balsas, jie ištinka pakaitomis. Ir vienas iš projektų, kurį mes darom su Vladimiru Tarasovu, džiazo muzikantą, vadinasi, buvau į Lietuvą išėjęs. Jis praeitą savaitę buvo Vilniuje, yra trys džiazo muzikantai ir du poetai, džiazistai groja, poetai skaito Gedos eilėraščius, kitą savaitę bus Plungėj, 22 dieną, tai jeigu ką nors pakeliui arba šalia, atvažiuokit į Plungę. Ir labai gražus Gedos eilėraštis. Buvau į Lietuvą išėjęs. Ten paukščiai, moteris ir vėjas. Į dieną visos karvės ėjo, ir vėjai siautė, ir plazdėjo, didžiulis rudas vieversys. Ilgi sparnai ir upės plakės, ir visos moterys plaštakės, žalia apaugo mano akis, ir iš pačios gelmės žaliai, raudoni vertės gyvuliai. Ar aš buvau, ar nebuvau, ar molio sapnas atnovo? Toliau kitas. Akis. Mano akis dažnai būna skolintos. Iš žvėries arba paukščio. Nes kasdieniškos akis netinka, kad galėtum ką nors pasakyti. Visos eilės skiriamos žmogui. Tačiau viskas tartum netyčia. Į save, tarsi apgręžtam žiūriu. Trečiasis sonetas. Iš draugų jau nedaug kas pasaulyje man liko. Skaičios moteris mirė, pasmerkė mane. Barnauskas dangui, o šilelis nupliko. Tai saulėlėlis ašaro mano tvane. Taip, pasaulis tik toks ir kitokio nebūna. Viskas baisiai trumpam, laikinai, laikinai, vargonus šalto rūdinio daužo perkūnas, Michelangelo ir Rafaelio sapnai. Savo tėvynę sutvėręs buvau, nedėjuoti, jog tikrovė kita, iš šėtono vaduotis, ji pati nenorėjo, ne mano visai. Liko siela, toks mėlynas marių drugelis, paukščių tako, vėlėjo mostelis įsikis parmeliais. Kas pavasarį tavo balsai? Devintasis sonetas. Nei lyros jau, nei arklų nematyti.
O knygų nesuprasi, daug ar maža. Ateis laikai, ne šitie, tai kiti. Maironiai irgi gal pakels tiražą. Bet kas iš knygų, knygos irgi dulkės. Iš dulkių dulkės, saulė ir diena. Ramiai žmogau į savo grabą gulkės. Mirtis sesuo, nors gal ir ne viena. Tavoji siela Lietuvon atėjus. Girdėjo beržus, Baltiją ir vėjus. Dabar pridurmo kitos jai atklės. Ta, kur didybė ir menkystė mato, jau nenumirs, jie įsuka į ratą. Visados arfų šventas virtuvės. Kaip gražiai susidėliojate mūsų, mes biškį padėliojame, bet dabar aš matau, kad jie dar geriau įvyko. Priedėma. Žydis senas ir kvailas rudenis narcizas. Aš greitai mirsiu, leis man pažvelgti į nokstantį pomidorą. Ką galvoja žmogus išbūdintas prieš aušrį? Jo moters nėra, svetimas, tuščias pasaulis. Upės srovė mėnesienam neša miegančią žuvį, grimstų vis giliau ir giliau į sutemų sapną. Gyvenimas trumpas, o svajonė ilgėja, ilgėja. Nieko pasaulyje nėra, vien tik sniegas, tik sniegas. Daugiausia poezijos miegančio vaiko sapne. Geriausia apytėmių draugė atbėgo pasenus laukinę pelį. Saulėgražus gali daugiau pasakyti apie šviesą. Saulė verčia ir verčia žemę gimdyti. Saulė – žemės neilstantis vyras. Kažkas panašaus buvo mūsų mažyti trobeliai. Vabalai atkartoja žvaigždynų kelius. Visos gėlės iš žemės pažadintų žvaigždės. Šiukštą senyme gerai, seno dievo knygai kalavijai. Tiek aš mačiau savyje kaime prie pirmų saulėje. 50 arogancijos metų su Rilke, Kamiu ir Derida. 50 apykvailių, praloštų, prauliotų, mokslo, mąstymo, išmanimo ir neišmanimo metų. Beveik visas gyvenimas. O tik tam, kad sugrįžčiau prie ežero. Ant pievelės, kur šviečia keturi pavogti pomidorą. Dabar pusės lengvesnis prieš tavo sunkesnį. Sielos kelionė. Iš tikrųjų, nuostabus šitas eilėraštis. Aš kai atradau, tai nuvalumo, taip paprastai. Sielos kelionė. Kas pavasarį mano sielą apsirengė ir išeina. Kiek kartų bandžiau ją išklausti? Nežino kur, nežino kur. Dvidešimt prisipažinimų. Pagalvojau, kad aš viską patyriau. Buvau apsimetęs kūdikiu, mažu vaiku, mažu berniuku ir maža mergaite. Mažu vaikišku dievu, niekuo. Buvau apsimetęs paukščiu. Paukščio akimis žiūrėjau į Lietuvą, į jos jūrų kraterius. Buvau apsimetęs kunigu, kentauru, strazdu, Jėzu, Kristu. Didžiausiu Lietuvos poetu, visais žmonėmis ir paukščiais. Charonu, demiurgu, žaidžiančių kriauklėmis Baltijoje. Miruoliu, klamonėjančių didonę jūrgį, gelmėjus su banginiais. Girdu Vijonu, arba Biljana, prievartaujančią nepilnametę karaliaus dukrą. Kasandra, pranašaujančią žūtį. Picasso, skaldančių kaulus. Išprotėjusiu Hederlynu, toksančių vien tylos. Lipu, su apsnigtom vėliavom senovės Kinijoje.
Varnelė, balta, skinančia pilkės. Visais pavidalais, kuriais mano dieną liepėjai. Dabar norėčiau būti savimi. Žiauriu, tamsiu, negailestingu, bejėgiu, sergančiu, tauriu, mirštančiu ir atgimstančiu. Tam, kad gyvenčiau. Labai simbolišku pavadinimu eilėraštis laikas išeiti, nes mūsų dar laukia trumpas filmas Arūno Kulikausko, nufilmuotas New York'e, kai Geda svečiavosi pas Joną Meką, jo antologijoje. Jis kalba labai įdomią temą čia apie kvankt. Kas tai yra kvankt? Tai žodžiu, aš dar paskaitau vieną geraštį, tada mes įjungiam filmą ir paskui bent dar vieną geraštį paskaitysiu. Tai laikas išeiti. Lieka beržas, kad niekad neskriaustum, jo žiedai didesni nei vaikystėj. Lieka sapnas ir laukas su akmeniu, į kurį tu nusimuši koją. Dievas irgi per lauką tą ėjo. Lieka viskas, kas atmena, miega, sapnoja. Lieka vėjas ir radijo ūksmas. Viskas lieka, tik aš neliku. Ne dėl to aš buvau čia atėjęs. Tai ačiū Gedai ir nežinau ką dar dėl to, kad jis buvo čia atėjęs, bet dėl to, kad jūs čia atėjat. Dabar pasižiūrėkim trumpą filmą. Taip, o dabar turiu galimybę išvysti iš tikrųjų skirtingą filmą, kur pamatysim visi kitą Gedą. Tai Arūno Kulikausko sukurtas trumpas filmukas pavadinimu Sigitas Geda apie kvanką. Nežinau, čia pasaulyje netrukdys du Tai šitai savai, Sigitas Geda. Kas dabar bus nelabai rimta. Ir Sigitas ir aš, ir mes atsėdim ir galvojam, kad pasaulis nėra toks rimtas. O jau noriu, ką tai jau pasakyčiau. Rau, ne? Ja. Tai prie visų rimtų dalykų. Ilgainiui žmogus pridarė pasaulį kaip banalybę. Tas, kas domėjosi rimtąją pasaulio pusę, pamatys, kad darė labai didelės klaidas, nes atsirūši banalybės. Ir pasaulis kaip banalus daiktas yra ta realybė, kuriame sikriausiai visi atsimušė. Ir nėra jokios išeities, ir šiandien jeigu sutiksi žmogų, kuris žiūri į pasaulį kaip į rimtą daiktą, tai tu paklausk, ar jisai nėra kvėštelės. Bet matai, yra kaip čia pasakyti, nu, yra silpna protybė iš prigimties, yra tai, kas vadinas, ką mes vadinam Lietuvoje, reiškia, kaip pavažiuoja stogas. Bet yra tai, kad žmogus labai rimtai ieškodamas tų pasaulio šaknų arba kažkokių šviesų šaknų, reiškia, žmogaus šaknų, dievo šaknų, pamatai, kad nieko nėra. Galų gale yra kvailų didelis. Tada dar būna atveju, kada kuriantis žmogus, kuris kuria meną, irgi pradeda kurti sąmoningai, kurti kvailumą. Tai šitas dalykas yra vadinamas atsipalaidavimo technikomis ar atsipalaidavimo technologijomis. Ir man atrodo, kad du trečdaliai, jeigu ne daugiau, paties geriausio pasaulio meno, tai yra sukurta ant kvailumo ribos. Žmogus privalo iškvėžti labai smarkiai, kad galėtų sukurti pasaką, mitą, stebuklą. Tai tada pagalvoji, nu, kad menas iš vis laikosi labai
nerimtom prielaidom. Tie žmonės, kurie nori sukurti rimtus dalykus, jie nėra dideli menininkai. Nėra, nebuvo. Ir nebuvo, ir nebus niekad, nes jie nemoka nukvežti. O, tai sako, čia kažkas, kad kur aš Čikagoje kalbėjau, tai čia kažkas kvanka. O kitas žmogus klausė, ką tas kvant reiškia, nu sako, čia iš vištų pasaulio. Tai šitos būsenos dar yra vadinamos arba lunatizmo, arba somnambulizmo liga. Tai jeigu prisiminsi Felinį, tai matyt, kad tas žmogus gerai žinojo, kaip dera tokie dalykai. Eik ir žiūrėk. Eik ir žiūrėk, o ką tu pamatysi? Dievulį žinot, man atrodo, kad visos šventos knygos irgi parašytos ant kvailumo ribos. Nu, tai štai ką, kaip jau visi lietuvių literatūrą apsikvėžti. Apie savo nukaudot. Nuo savęs. Donelaičio. Donelaitis buvo didžiai pakvėžęs. Dėl to, kad jisai buvo taip giliai studijavę šventą įraštą. Ir visa tai, kas buvo dėsta mano meto karaliaučių. Jau apie mes grįžtant prie to, kas vadinasi paraštė. Šiaip, kiek žmogus gali dėstyti šventą įraštą, tarkim, Bibliją, Evangeliją, klasikus. Jis šalia visų šitų dalykų, kurie vadinasi pasaulio menai, pasaulio mokslai, pradeda šalia prirašinėti kažką kvailą. Taip atsiranda paraštės. Taip pat, pavyzdžiui, rusų literatūrai taip atsirado ketvirtam dešimtmetį. O berlintai, tai jie išėjo iš Antono Čechovo kvailiausių dalykų. Iš vieno, tarkim, Antono Čechovo nusišnekėjimo. Kasgi dabar gali vertinti Maironį už tai, ką jis rašė apie Lietuvą, kad labai tiksliais rimais ir labai metras buvo aiškus. Ar tai, kad jis buvo prelatas, ar tai, kad buvo katedrai. Bet yra, tarkim, kvailasis Maironis. Kažkoks žodis. Aš nekėjau, apie tas atsilgas buvai, tada kai išnekėjau. Miškas ūžia, miškas gaudžia, nuliūdėjimas širdį spaudžia. Tarsi replėmis jie gniaužia. Tai pirmas variantas, tai buvo, lyg apcūgomis jie spaudžia. Tai paskui, kai pradėjo grasinti lietuvių kalbą, tai apcūgas pakeitė ir replės. Bet iš tikrųjų, tai kas čia sutiko dabar iš mūsų draugų, kad sako, o, apcūgos, tai tas jis nuišmokė. Visiškai mekiškas filmas. Garsas nesutapo su vaizdu, bet man atrodo, kad viens kitam nemaišė. Tai kadangi Kulikauskas pats labai įkvėptas meko, tai čia galbūt dėl to. Ir aš tiesiog noriu pasakyti ačiū, kad atėjot. Kas nematė parodos, pasižiūrėkit, vartykit knygas, labai ačiū. Kas dabar bus nelabai rimtų. Nu, jau bus rimtų. Einu link renginio pabaigos, bet matau, kad Sigitas Geda nori su jumis pasilikti ir visi menininkai, kurie buvo čia. Mes labai norėtume padėkoti Tomui Ivanauskui, kad jis atvyko ir kad ši paroda atvyko į Gabrielės Kačiūčiaitės Bitės biblioteką ir padovanoti. Dar padovanosiu. Aš kaip tik norėjau tokį paskutinį akcentą, kadangi visus metus, jau nuo praeitų metų antro pusmečio, buvo labai daug pritvinkęs, prisigėręs Sigito Gedos. Tai man irgi susidalyvojo toksai įdaraštukas gedai. Jo, kartas nuo karto atsiranda kokia nors
dvieilį, trieilį ar daugiau eilučių. Tai aš labai labai džiaugiuosi ir iš tikrųjų mane jis labai labai įkvėpė ir tai va. Nu tas grožis, tas rimas, tas ritmas, tas vėjas, tas eilučių augimas, tas žodžių kūrėjas ir tie tarpai tarp praeičių, tas švytintis indas, tie ryšiai pelaičiai ir prasmės supintos. Čia viskas tik gimsta, čia niekas nemiršta, čia vėjai nurimsta, iškėlus jam pirštą. Jis pina ir pila, ir pila ir geria, jis giesmė ir daina, lyg sąžinė atveria. Taip, tai ačiū Sigitai, ačiū jums, ačiū tau, ačiū bibliotekai. Labai ačiū, kad atvykot ir tikiuosi, kad mūsų ryšiai be ryšiai bus vis dėlto ilgai ir su ateitimi. O mes dovanojame gyvenimo ir kūrybos vaizdų albumą Gabrielės Petrinčaitės Beitės. Jums prašau. Susitiksim kitais metais per Šliogerio 80-metį. Čia. Tikrai taip. Tikrai taip. O skelbiu parodą atidarytą ir visus kviečiu ją žiūrėti. Dar norėčiau vieną žodį. Gal sėdum, nes man kažką per galvos gaus dar sunku stotis. Va, tai noriu pasakyti tokį dalyką, mielas mūsų svety. Pirmiausia, tai kad jūs buvot kultūros atašė Kinijoje, Korėjoje. Dabar važiuojat, girdėjau, kad jau rugpjūtį važiuojat į Ukrainą, į Sakartvelą. Ir iš kitos pusės tai yra, esat kultūros atašė, esat meno kritikas, esat ir poetas, ir maratonų bėgiotojas. Sužinojau, kad dar plus išvaryti kurį nors mūsų poetą į maratoną. Man būtų labai įdomu buvę sužinoti, arba iš dabartinių, kuris bėga dar iš poetų, iš menotininkų, maratonus, mačiau. Rolandas Kazlas. Aktorius. Nu, kas dar? Murakamis, taip, nu, bet čia ne iš mūsų, bet jie. Tai ir aš kai pamačiau jūs, tai jūs nešit šitą vėliavą vakarą. Ir aš mačiau, koks jūs fotogeniškas, ten tarp tų nešėjų, su šitą vėliavą. Nu, žinot, aš buvau be žodžių, aš galvoju, ir va, ar pati žinojot, kad su vėliavą vakarą atėjo? Taip, susirašyt. Tai va, šitą vėliavos nešimą, šitą vėliavos nešimą. Jums tavo ačiū, nėra žodžių. Nėra žodžių, labai labai ačiū, draugau, kaip dostabu. Tai viskas. Ačiū, prašom, žiūrėkit parodą. Dar noriu paminėti, kad mes turime iš tikrųjų gan originalius ir retus rankraščius, kurie eksponuojami ten už jūsų. Ten yra Sigito Gedos pačio rašyti laiškai padėlianomis gimnazijomis. Meilės laiškai. Nes kadangi taipogi yra verstas Dantė Aligieri, Dieviškosios komedijos pradas. Niekada neužmiršiu akimirkos, kai atvažiavusi kitas Geda, tarp šitoj salėj, skaitė Kochanskytė jo poeziją ir jis padarė šitą rankraštį man ir sako, aš atvežiau Dantės pragarą. Bet jūs skambėjo ir šitą rankraštį mes turim. Fantastika. Taip, labai kviečiu pasižiūrėti ir pamatyti jo paties raštą, nes iš tikrųjų yra labai įskaitomas ir dailus. Beskaitant. Ir taipogi yra išeivijos rašytojai rašyti laiškai Kazimierui Marijanui. Tai pasimėgaukit parodą ir pažiūrėkit mūsų rankraščius. Ačiū labai šiandien, kad atėjote ir žiūrėjote ir klausėte ir drauge su mumis išgirdote vėl visą kitą kėdą.